šiandien 7 Kauno dienose. 3-4 daugiausia kėdės ir stalas. Dam pasipiginu ir žiūriu, pataišęs priešais. Kiek mes galėsime laikytis? Ką dabar reikia daryti? Kažkam tai reikia stovėti, atstovėti. Laisvė. Už dyką niekas neduoda. Su kuo mes turime susitarti? Ar vieni su kitais, ar patys su savimi? Ne, Vilnių, kaip jūs tikriausiai jau supratote, užgrobė mūsų kaimininės šalies kolaborantai. Tačiau Lietuva dar gyva. Čia kalba Kaunas. Kauno redakcija. Vis dar atsiranda naujų faktų susijusių su sausio 13-osios įvykiais. Tą naktį budėjęs žurnalistas Modestas Patašius išsaugojo įdomų reliktą. Esame Daukanto gatvėje, Lietuvos televizijos Kauno redakcijoje. Malonu po tiek metų vėl ateit. Niekas nepasikeitė turbūt. Laiptai tie patys. Nu, į metus kartais užeidavo, bet... Oi, pasikeitė daug. Nu, čia kavinė buvo. O, daug kavinė. O, kavinės šefas. Tai čia visas elitas čia lankėsi. Ir šau biznių žvaigždės, ir Kernagis amžinatilis. Oi, ten smagu būdu. Va. Oi, kaip čia jūs apsivertė. Kaip ir senais mūsų vaikais, sausio 13. Čia. Ir kad bus? O, te būna šviesa, pasakė elektrikas ir paspaudė mygtuką. Gerbiami Lietuvos žmonės, mūsų tėvynėje pavojuje. Alo. Jau aš, man kolegos skambina, ką tik iš apačios, iš tankėčių lipa kareiviai su šautuvais, su ginklais. Kai ekrane pasirodė mano kursiokė, taip kaip Bučelytė, paskutinė, kuri eterį išėjo. Ir kai pradėjo sakyti, kad šaudo, girdėsi šūvį, kad mes susirakinę sėdėm čianais. Nu, jau tada supratom, kad tikrai kažkas ne taip. Nu, tai pirma mintis, kad jie kažkokiu būdu tas duris išlaužė, įėjo į studiją, nu, ir nušovė Bučelytę. Nes yra tie istoriniai kadrai irgi dokumentiniai išlikė, kai koridorius televizijos, ir eina tie desantininkai, ir buvo kamera į televizijos išnešta į tą koridorių, ir jie priėjo tą kamerą, nusuko. Atsiprašiau po to Bučelytės, kad tave nušovė įėjo, žinai. Ir tada prasidėjo suvirutės. Taip pajungė pasirinktas Ačikauskas amžinatilsis aparatūrą visą. Nes atbėjau, kad šiais techninių darbuotojų sako, Modestai, važiuok į studiją greitai. Ką? Sako, tu vienintelis, kuris kūrybinis ir tuo jungiamis, sako. Sėdau, lampas piginu. Ir žiūriu, Patašius priešais. Nu ir prasidėjo tada. Kas vyksta dabar, aš tikrai ramdu, nežinau, prie mūsų redakcijos. Kariškių dar nėra. Kariškių nėra. Ir dabar kiek mes galėsime laikytis? Ką dabar reikia daryti žmonėms? Kiek galėsime prie Vaižganto gatvės? Prie Vaižganto 13, todėl kad iš ten mus mato Respublika. Žmonės buvo kviečiami keliauti prie svarbiausio objekto – televizijos ir radio relinės stoties Žaliakalnėje Vaižganto gatvėje. Čia keliavo ir kaunietis Kostas, dar nežinodamas, kad neužilgo taps mirtininkų būrio dalimi. Gavom racijas iš geležinkelio stoties, ten vyriukas suorganizavo. Ir buvo postai įstatyti ąžuolinė. Čia apačioje gatvė žiūrėjom. Nu, pravažiavo tie vadinami viliukai su aukštom ilgom antenom porą kartų, bet daugiau nieko. Tai laimingai taip išėjo. Čia dabar, va tiesiai, dar. Vat už tų konteinerių. Nu, vat, bokštas. Čia buvo barikados padarytos. Praktiškai mes vienas kitą, tai tik tai vardus žinojom. Net mes užrašų knygutės naikinom visus telefonus, viską, kad jeigu kas, ko mažiau žinotų. Mano dėdukas savanoris buvo. Tai ir aš. Čia va.
Mirtininkų būrio užduotis buvo okupantų puolimo atveju visomis išgalėmis juos užlaikyti bent 5 minutes, kad dirbantieji televizijos inžinieriai spėtų perduoti signalus. Pasak buvusių darbuotojų, jie buvo taip sumontavę relinės jungtis, kad niekas kitas negalėtų signalo paleisti. Televizijos ir radio relinės stotis tuo metu buvo paskutinė galimybė išplatinti ne tik Lietuvai, bet ir visam pasauliui žinią apie sausio 13-osios įvykius. Čia susirinkom mes maždaug apie 11:30 vakaro. Kaip jau prasidėjo ten visi Vilniuj įvykiai tie, tai čia daug žmonių buvo. Tada jau ir šalta buvo. Kažkur tai apie 22-23 laipsnės temperatūros buvo. Iš kiemo pusės laužai buvo deginami. Viską, kad žmonės nešaltų taip. Būtent mums. Uždavinys mūsų, kad užlaikyt kuo ilgiau jos, neprileisti į ryšinį, ten, kurio aparatūra visą stovė, be ginklo, be nieko. O tai sąmoningai buvo? Sąmoningai. Kodėl? Nu, ginklas provokuoja. Mes priesaką davėm, tie žmonės, kurie 25, mes priesaką prisiekinti buvo. Buvo kunigas, viską, nu, prisiekėm, bet sąrašų nėra. Aš bandžiau ieškoti. Sąrašus. Bandžiau ieškoti to žmonės, irgi vat. Tai tik tai du žmonės, aš žinau. Saulius Greičiūnas ir Landsbergis Kęstutis, kuris atrodo miręs jau. Taip. Prabėgo 32 metai. Iki šiol mirtininkų būrio pavardės nėra žinomos. Nėra jų ir apdovanotųjų sąraše. Nedaug išlikę to meto įvykių dokumentų ar nuotraukų, žmonės saugumo sumetimais juos naikino. Lietuvos ryto fotografas Modestas Patašius išsaugojo tuo metu buvusius darbinius, kolegų ranka rašytus, raštelius ar oficialius dokumentus, kuriuos skaitė tiesioginio eterio metu. Vieną dieną, trečią ir ketvirtą dieną po to įvykį žiūriu valytoje, viską įmai iš išklodėčią krauną. Palauk, sakau, duok aš juos pasimsiu. Ir sakau, po kokių gerų 10 metų, kažką tvarkau, žiūriu, o viešpatė. Visai įdomu čia. Mačiau, kad ir rinktis prie svarbių strateginių objektų kauniečius kviečia miesto savivaldybė. Buvo daug, kad išvažiavę artimieji Vilnių ir sužinojo, kad yra aukų, nu, žmonės pergyveno. O kaip jiems paskambinti? Tai netgi ir prašydavo mūsų, kad tokį, informuokit, kad paskambintų tėveliams, nes jie labai jaudinasi. Va, toks čia Vidui Mačiuliui matys skirtas. Vidai skambina iš Vilniaus, prašė tau pasakyti, kad dabar Kaunas yra Lietuvos televizija. Toks patikslinimas, kad čia nebūtų kokios provokacijos, nes yra kai kurie ir grinai provokacinių tikslo tokie. Ir gaila, kad mes irgi skaitėm, nes nu, nebuvo laiko atrinkti kada. Kur tiesiog, kur melas, nu, svarbu buvo būti eterį ir kuo ilgiau, nes kaip paaiškėjo, kad mus jau rodo Latvija, Estija, Skandinavijos šalis, nu, tai buvo džiaugsmas, kad pasaulis žino, kas įvyko. Ir šita viena laida tada kaip turėjo būti sekmadienio rytas. Kai jinai prasidėjo, tai jinai 3 paras tęsiasi non-stop. Tai čia matyti šitą jau 2 ar 3 dieną kardinolo Sladkevičiaus kreipimasis. Maskva, Kremlius, jo prakilnybei TSRS prezidentui M. Gorbačiovui. Šią naktį Vilniuje įdėjo patrankų šūviai, tarybiniai desantininkai mušė ir žudė taikius piliečius. Jau 3 diena jie užžiminėjo pastatus įvairiose Lietuvos vietose. Tarybinė karinė vadovybė kursto TSKP organizaciją Lietuvoje nuversti teisėtą išrinktą demokratinį suverenios valstybės Lietuvos Respublikos parlamentą ir vyriausybę. Jūsų atsakingas postas yra aukštas Nobelio taikos premijos laureato titulus įpareigoja jūs Dievo ir žmonijos akise. Su pagarba Vincentas Sladkevičius. Na, vertėjos prašo nesišipsoti. O vertėja tai buvo Liucija Baškauskaitė, kuri profesorė vadovų. Atėjo ir vertėjavo. Ir kadangi iš Amerikos atvažiavo, pas jos šypsina visada. Ir žmonėm užkliuvo, kad kodėl jinai šypsosi. Prašau nesišypsoti. Jei Kauno TV taip pat bus užimta, tai tautos išdavikų pavardės visiems vaikams nueisi nebūti. Tais pačiais metais 19 rugpjūčio pučias buvo. Autobusu važiavo į darbą,
prieš 9 kažkur. Ir per ir Daugmito gatvės per Bromą žiūriu, kolegų kokie 20 stovi prie durų, prie laiptų. Ir pradžiai nesuvokiu, kodėl jie stovi, kas ar tie nenužiūriu, prie durų du desantininkai stovius automatais. Ir kas tai yra, žinai, sako, užėmė, mūsų užėmė. Nu ir kažkaip sakau toks, gana drąsus buvau, sakau, reik patekti vidų, nes buvau profsąjungos pirmininkas ten. Ir galvoju, jie jau užėmė tai viską, ten suniokos išdaužys, išvoks. Nu ir sakau, vada, sakau, iškvieskis, kas jūsų viršesnis. Nu ir jis trečią aukštą palydėjo į kabinetą, o jūs jau buvo daug, kokia 15-20. Koridoriuose čia jau vaikšto, visą kitą. Seifo raktas stalčioje buvo, pasiėmiau raktą, tai seifas metalinis. Ir vat, ir buvo šitie tada irgi įdėti tie dokumentai. Tai aš irgi ten greit juos permečiau. Tai dar, sakau, atsimenu, kad tas, ak, što atakoja, kas čia, sako, žinai. Ai, sakau, zapisys. Nu, aš jiems nesakiau, kad čia sausio 13-osios dokumentai, kurie buvo skaitomi eterį. O tai jis, kadangi lietuvių kalbos nemoka, jim sako. Nu ir įsinešiu viską. Tai va, antrą kartą saugo. Ranka rašyti rašteliai žmonių atsiminimai mums primena laisvės kainą. Šiandien mūsų pagalbos reikia Ukrainai. Prisidėk prie akcijos radarom, paukok oro erdvės radarams, kurie padės stebėti Ukrainos dangų. Už mūsų visų laisvę. Aukokite skambindami trumpoju numeriu 1482 arba apsilankę puslapyje radarom.lt. Tai 4 daugiausiai kėdės ir stalas. Su kuo mes turime susitarti? Ar vieni su kitais, ar patys su savimi? Iš nematomo padaryti matomą. Lietuvoje mažai kam žinomas režisierius Artūras Valuckis. Tarp Zalcburgo ir Kauno lėlių teatro. Sakoma, teatras prasideda nuo rūbinės, tačiau pirmiausia, mums reikės bileto. Labą dieną. Labą dieną. Šiandieną, nu žinokit, nėra bilietėlių. Į šiandienos spektaklį biletai jau užpirkti, o ir atėjome visai kitų tikslų. Kauno valstybinėme lėlių teatre viešė svečias iš Austrijos režisierius Artūras Valuckis. Kylame į teatro pastogę. Ar režisierius jau atsikėlė? Gali būti, nežinau. Eisim, pažiūrėsim. Aktoriai, matau, rankas po truputėlį. Labą dieną. Jau ateinam, ateinam. Labas rytas. Labas. Oficiai neįsmiguosi, tai neapsimt. Visai negaliu miguoti. Pansardas, tokie garsai, dar nauja vieta. Akį patraukė neįprastas vaizdas. Kodėl režisierius vaikšto basomis? Mane taip išdesiravo Jonas Vaitkus. Turiu alergiją, kol, pavyzdžiui, ten toks kilmas buvo. Kino studijoje mes repetuodavau. Ir reikia batą ištraukti. Nu, čia jau per ilgai stovėjo. Čia bus nuodas. Ir tada, sako, aš turiu alergiją, aš negaliu ant to kilimo. Tai jisai taip, bet gerai, kad jis taip elgiasi, kad jis sako, tai galim jau nebeateiti. Iš karto alergijas prapuolė viskas. Prieš daugiau nei 30 metų Artūras Valuckis įkūrė pogrindinį eksperimentinį teatrą viename iš Kauno senamiesčio rūsių. Čia buvo pastebėtas režisieriaus Jono Vaitkaus ir pakviestas studijuoti režisūros, muzikos ir teatro akademijoje. Besimokydamas, Artūras pastatė tragišką Žano Anujo komediją Orkestras, už kurią gavo Zalcburgo miesto stipendiją tęsti teatro studijas Austrijoje. Austrijoje režisierius gyvena ir kuria iki šiol. Į Lietuvą sugrįžta retai, tik aplankyti mamos gyvenančios Ežerėlyje, Kauno rajone. Bet grįžkime į teatrą. 11 valandą jo pradedam apžiūrimą padarysim ir paskui darysim pratimus. Kaip man reikėtų tokių akinių? Jie be dioptrijų, bet jie... Kaip fainai. Kad viskas fainai būtų. Tiksliai. Antrinu šitą komentui. Nu, atšoliuokit, kiek ten. Šiandien darysim, šiandien labai šokli diena. Ne.
Austrijoje Artūras Valuckis įkūrė savo teatrą Panoptikum. Pastatė ne vieną spektaklį, kūrė minimalistinės scenografijas Vienos ir Zalcburgo teatruose. Paklaustas apie vaikystę, režisierius vis dar su siaubu prisimena kankinančias fortepijono pamokas Čiurlionio menų mokykloje. Bet regis pamokos nepraėjo veltui. Porą metų buvau Čiurlionkėj Vilniuje, bet vienas be tėvų, o ten man buvo siaubas kažkoks. Kaip kleime, turiu groti pianino. Reiškia, po pamokų, žiūrėjau per langą, vaikai žaidžia, o tu negali žaisti, užrakintas. Galvoju, nu ko aš toks kapus pasidariau? Tikrai labai nekenčiau pianino. Pabėgau, pasislėpiausi visą savaitę nuo milicijos. Bijau grįžti namo, nes galvoju, tėvas primuš, užmuš. Ir dėl to traukinių stotysę vis laik mėgodavo. Paskui paskambinau namo, sesuo atsilpė, sakau, pasakyk mamai, kad aš Šiauliuose jau pinigų neturiu ir bijau. Ir pražilau, pirmi bežilių plaukai buvo, tai man buvo 10 metų. Vesdamas mokymus Kauno lėlių teatro aktoriams, režisierius iš Austrijos sako, kad Lietuvoje jis yra partneris, o ne pedagogas, nes vyksta abi pusės pasikeitimas patirtimis. Aš irgi sakau, man teatras yra iš nematomo padaryti matomo, iš nieko padaryti kažką. Dėl to aš priejau prie tokio minimalizmo, nes vaikus tai darydavo tokias dekoracijos, Čikauskas darydavo didžiausią kostiumų ir taip toliau. O senai taip ar liko jau 20 metų tik tai 4 daugiausiai kėdės ir stalas, viskas. Pažiūrėjau, kaip kokios gražios kėdės, kaip jos viską kalba čia. Tai stojam į 2 eiles, vienas prieš kitą. Dabar viena eilė turi po kėdę. Turi po kėdę. O paskui pasikeisit. Bet tu turi nei kėdę, nei savo kūną, o į akį žiūrėti. Čia metu morfodė turi. Dirbti su Artūru yra labai mėla, nes yra bendramžis. Žinot, kada tu esi vyresnis ir matai, kai ateina kažkoks jaunas žmogus ir pradeda tave lankstyti, tai tu visą laiką taip, o čia galvoji, taigi tie patys kaulai, tie patys sąnariai. Iš savo jaunystės pedagogų aš labai gerai įsiminiau Algį Savickaitės tokį pasakymą vaikai, kai mes buvom 20-iniai ir ėjom į teatrus. Jis sakydavo, kad tie garsieji Holivudo artistai, jie būdami brandus ir padirbėję keletą metų, jie pasisamdo pedagogus, kurie vėl su jais padirba tą patį ABC. Tam, kad tu galėtum nusimesti tokius štampus, kažkokius įpročius, kurie tada apaugo, apkerpėja, apsamanojai. Tai tokios pamokėlės vyresniam žmogui kaip man padeda truputėlį atjaunėti. Gal jaučiasi šiek tiek tas laisvumas, vidinis laisvumas, kad nėra blogai, jeigu tu dabar ir neteisingai padarysi, ar neteisingai suprasi užduotį, tai nėra dabar, kad tai kaip tu čia dabar nesupratai, ką aš tau ką tik aiškinu. Kas pas mus gal šiek tiek tokios įtampėlės vis tiek yra toj mūsų teatriniai mokykloj. O čia yra, nu vis tiek jaučiasi ta. Gerai, pabandom. Gerai, nepavyko, nieko tokio, rytoj pavyks, bet tokia vis tiek vidinė laisvė, jinai užbūrė. Bet kurie mokymai tave pastato į mokinio poziciją. Ir tie, kas jaunimas, jiems tai yra natūralu, jie ką tik studijavo, jiems priimtinos visos užduotys, jie jas neria. O vyresniesiems aktoriams vėl prisiminti, kas tai yra duotosios aplinkybės, vėl į jas drąsiai žengti, truputėlį yra iššūkis. Tai reikia pasislinkti truputį. Aš netgi žiūriu ir taip galvoju, ar pedagogas man reikalingas, ar mes reikalingi pedagogui. Nes aš pats žinau, tai, ką sukaupi, ateina laikas, kai labai norisi atiduoti kitiem. Dabar trumpa pamokėlė tiems, kuriems prie pusryčių stalo reikia draugijos. Jums reikės vyriško kirpimo marškinių ir vienos ar abiejų kojų.
garso laikas 450, poetė ir dramaturgė Daiva Čepauskaitė ir karo sąsiuviniai. Kultūros sostinė baigėsi. Kas liko? Iš tikrųjų liko be galo daug įspūdžių. Liko nuovargis, liko daug pažinčių, kontaktų. Iš tikrųjų buvo įspūdingi metai. Man dar liko labai toks geras įspūdis, kad ta kultūra buvo labai įvairi ir labai arti žmonių. Man tai pasirodė, kad ta vadybinė pusė iš tikrųjų buvo labai apgalvota ir labai daug žmonių susidomėjo kultūrą. Tai ko gero ir yra svarbiausia misija, kad ta kultūra nebuvo kaip skirta kažkokiam elitui, ar tik tai meno žmonėm, ar tik tai tiem, kurie susiduria su kultūra, bet kiekvienas galėjo ten rasti kažką įdomaus, manau, ir ta kultūra tikrai atėjo į bendruomenės. Regis įspūdingiausias renginys sutartis, kūrėte libretą baletorijai. Kokie pagrindiniai akcentai, kas liko už kadro? Už kadro liko labai daug. Tas darbas irgi buvo labai įdomus, nes nu, visų pirma, aš kūriau libretą pasiūlytą temą, pasiūlytą idėją, tai yra tas mitinis miesto žvėris ir mūsų ta baletorija buvo trilogijos dalis. Aš bandžiau įsivaizduoti, kas tas miesto žvėris yra, tiesiog improvizavau šitą pasiūlytą temą ir bandžiau įsivaizduoti, kad tai yra kažkokia tai miesto energija, kaip ta energija reiškiasi, kokias įtampas jį kūrė ir aš kūriau tą libretą gan abstraktų, bet iš tikrųjų aš turėjau pasidėjus ant stalo krūvą istorinių knygų ir metraščių ir aš žiūrėjau, kaip tas miestas istoriškai vystosi ir kuo jis ypatingas tas Kaunas ir tą žvėrį apgyvendinau tarsi tose stichijose miesto, kaip pavyzdžiui, viena iš Kauno miesto stichijų man pasirodė vanduo, kadangi tai yra miestas tarp dviejų upių, miestas santakoj. Ir tas vanduo yra ir kaip gyvybės šaltinis, ir kaip prekybinių kelių arterijos, ir taip pat potviniai tuo pačiu niokojantys miestą. Tai būtent to energijoje slypi ir ta kuriamoji ir griaunamoji galia. Tai aš bandžiau visą tai kažkaip į tą libretą sunešti, tas visas stichijas ir tą įtampą, kurią jos kuria, surasti žmogui vietą tame. Ir mano idėja buvo parodyti, kaip vystantis miestui, kaip žmogus medžiojęs tą pirmykštį žvėrį ir po to tapęs miestiečiu vystantis tam miestui, kaip ar jis pats netampa žvėrimi, bet bandžiau tai atvesti kitos sutarties, kuri yra irgi simbolinė ir labai tokia alegorinė, su kuo mes turime susitarti, ar vieni su kitais, ar patys su savimi. Ar įsileidote į savo sąsiuvinius Ukrainą? Ne tik į sąsiuvinius, visų pirma į galvą, į širdį. Aš rašau eilėraščius apie karą iš tikrųjų šiuo metu. Nors daugam tai jau atrodo konjunktūriška ir daug kas jau kalba apie tai, kad tai yra mada ar pigus populiarizmas. Nežinau, tegu atrodo, kaip kam atrodo, bet aš rašau todėl, kad man tai skauda, todėl, kad aš neįsivaizduoju, apie ką daugiau rašyti šiuo metu. Kokia dar poezija yra iš viso paveiki šiuo metu. Ir mes galėsime rašyti apie saulėlydžius ir visą kitą, kai tai bus vėl aktualu. O kol kas yra aktualu karas ir tai mus veikia ir mes negalime nuo to niekur pabėgti, bent jau aš negaliu. Todėl taip aš rašau apie karą. Ir gal aš ir paskaitysiu, tada jeigu jau toks paskutinis klausimas, vieną iš tų savo karinių eilėrašių. Be abejo, aš nebuvau fronte. Daug kas irgi sako, kokią mes turim teisę rašyti apie karą, mes patys to nepatyrę. Aš ir nerašau kaip žmogus pabuvojęs fronte, aš rašau kaip žmogus, kuris stebi tą karą galų gale televizijos ekrane. Ir aš suvokiu savo žiūros kampą. Perspėjame. Kai kurie vaizdai gali jūs sukrėsti, sako dailus diktorius televizoriaus ekrane. Nes be perspėjimų šis karas užklups jūs nepasiruošusius. Jo našta gali būti jums per sunki. Sutrikdys jūsų miegą.
Perspėjame, kad sprogimo banga gali sudrebinti jūsų sofą. Azovstalio rūdys apkartins jūsų rytinę kavą. Juodi lavonmaišiai užgriozdins ką tik išplautą svetainę. Virtuvės kampe ims dykti kapų kauburėlis. Iš vakaro jį išjungsi, o ryte jis vėl pupsos. Ir antras, ir trečias vargė, jie dauginasi. Kaip taip gali būti, juk tas karas anapus ekrano. Tai tik vaizdai, kurie gali sukrėsti. Gali tą vaizdą netgi prasukti. Tik reikia sukti greitai, kad nespėtum užuosti juodų dūmų daugiabučių krateriuose. Kad skeveldra nepramuštų TV ekrano. Kad iš pabūklų vamzdžio nedrioksteltų tavo pusin, neišneštų į orą visų tavo planų. Jiegi perspėjo. O kol suki, supranti, kol tu sukai, anapus ekrano pataikė į mokyklą. Pavargę moksleiviai, mintyse prasuka mus visus, anapus ekrano, susirūpinusius ir bejėgius. Mus visus patogiuose sofose, kaip ilga reklaminė pauzė. Šiandien tiek. Tiesiog likite su 7 Kauno dienomis. Laidos naujienas sekite 7 Kauno dienų ir LRT Facebook paskyrose. Laidos įrašai LRT mediatekoje. Thank you.